Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Broliai ir seserys, taip tai nutiko, ketvirtasis podcastas apie driftą, driftoholikai vėl susirinko čionais, tiesa, po mažos pertraukėlės, bet po labai svarbių dalykų ir prieš kitus labai svarbius dalykus, tai šiandien su manime vėl Benediktas Širba, Pons Ivanovas ir šiandien mes šnekam apie aktualijas, nesirinkom jokios kitokios temos, nes nereikia jokios kitokios temos, Mes esam po masterio etapo, kuris sukėlė labai daug kontroversijos ne tik Lietuvoje, bet realiai visam drifto internete. Ir mes esam prieš Bet Safe Drift Matsuri, kuris nutik šį savaitgalį, kuris gerėja ant dienų. Tai tos dvi temos šiandien ir kviečiu pradėti nuo pokalbio apie masterius. Tai kaip jums patiko masteriai? Benai, dar nesakyk. Man patiko tas atgarsis, kur tipo visose grupėse matai to ten nuotraukos, pora buvo ir nedekvačių nuotraukų irgi, tai ten įdomi gavosi. Čia to tai ko? Kai kažkas atsiuntė tą nutraukėlę, kad kažkas su tavim nepasisveikino po to rano ir ten jo, fuck'ų ten buvo ir visokių kitų gestų, tai aš pastebėjau, kad palietė asmeniškai žmonės tas gestas, kad nepasisveikino. Tai gal gali papasakot, kas ten konkrečiai įvyko ir kaip tu, pavyzdžiui, reagavai tą momentą, kur padavėjai ranką ir žmogus tiesiog nueina. Ne, pradėkime nuo to. Ar tu jau buvai bažnyčiai? Mūros prakeiksma. Jau trečias kartas, ne? Jo, trečias kartas. Čia jau yra prakeiksma, sakyk, ką nori, ta prasme. Realiai jo, pirmas nesąmonė, antras sutinku su savo klaidom, o šitas apie nieką iš viso. Mažiausiai tikriausiai tikėjaisi, kad taip nutiks. Jo, šiaip tikrai nesitikėjau tokio sprendimo, bet žiūrint netgi į Nakamūros veido išraškai, jis irgi tokio nesitikėjo sprendimo. Ok, bet nepabėg. Tu gavai sudalyvaut didžiausiam drifto renginį pasaulyje. Atvirai pasakysiu taip. Iš žiūrovo perspektyvos, jo, tai cool, tikrai nuostabu, manau, kad visi daug matė, tikrai buvo didelis šou. Iš komandos ir driverio pusės... Blogai? Blogai. Kas blogai? Pirmas dalykas, tai... Kai žmonės organizuoja koncertus ir jų visas personalas yra pripratęs prie koncertų, tai yra biški kitaip. Čia pavyzdžiui, dar sėdim briefinge, man tas sako, kaip bus, jeigu aš su bilietu įeisiu, išeisiu, tai nematysgi, kad išėjau. 5 minutes later. Kodėl mūsų atgal neįleidžia? Todėl, kad tu esi viduje, nes tu nusiskanavai bilietą, o išeiti nusiskanuoti nereikia. Nu, tai vat viskas taip. Tada toliau spoteriam, kad nuėt pasižiūrėti. Realiai turi nupytų, eiti kalniukų, laiptais, per aplinkui, čiutnį iš kito galo į stadioną. Visi pradėjo kelti klausimą, kodėl taip toli, įleiskit penktadienį, žmonių nėra, leiskit kur nors arčiau. Nu, tai tą klausimą įsprendė. Bet irgi įsprendė, kol nepasikeitė apsauga prie tvoros. Vėl kažko neįleido. Toliau su treniruotėm. Treniruočių penktadienį, tai maksimalus skaičius, man atrodo, gavo 3 lydus, 3 čeisus. Aš asmeniškai gavau 2 lydus, 2 čeisus ir tiesiai kvalifikaciją. Kaip susisetupinti automobilį? Be šansų. Taigi aikšteliai važiuoja, čia parkingas. Bet tai vis tiek, tu turi slėgį pasižiūrėti, tu turi perdavimą pasižiūrėti. Realiai vieną važiavimą treniruočių padarėm su vienu perdavimu, antrą su kitu, trečią į kvalą važiavom. Su kitokiu perdavimu vėl. Reiktų paminėti, kad ten naujas asfaltas stadione, ta taip. Prasme susisetapin mašiną per tiek važiavimą, nu realiai, bet kaip minėjai, spėjot kažką pasisetapin plius minus. Plius minus, kiek blėnus, bet vėlgi, žinai, penktadienį buvo vienokia danga, šeštadienį jinai vėl skyrėsi, nes jeigu važiuoji arčiau sienos, ten kur daugiausia gumos ir yra privelta, ten yra slidžiau. Nes gumos kiekis, nežinau, kokio atveju pasidaro slidžiau, nes šiaip dažniausiai sukibimas padidėja. Jis nestabilus, jeigu būtų, žinai, vientisas užlietas. Tas pats bailis buvo šiemet driftiškėse antram pro etape, kai Hebrai reikėjo važiuoti tą pačią gumą, kurią užlėjo prieš 3 savaitės. Ir jinai gaunasi vienur yra, kitur nėra, nevienodas aukštis. Ir tiesiog važiuoja kaip pusiau žvyrų. Jo, ten toks buvo niuansas, tada, žinai, šeštadienis. Irgi, porinių treniruotės. Tai mes, man atrodo, prieš 1.5 valandos ėjome į briefingą porinių treniruotės.
tai jau beveik visi dalyviai stovėjo starte. Tai greičiausiai jie pasistatė mašinas apie 7 ryto. Mes, kai atsivarėm valandai lygus iki porinių pradžios treniruotės, mes buvom turbūt 5 ar 4 nuo galo. Ok. Nu, bet čia... To pasikoje gavom vėlgi vieną lydą, vieną čeisą. Ir prasidėjo top 32. Nu, bet čia, žinai, pirma, tai aš, žinai, galiu iš orgo pusės pasakyti, nu, nėra patirties. Jie darė stadikus, bet tikrai nedarė tokio didelio. Kitas dalykas, aš iš tiesų šiandien įdomumą dėlį pasiskambinau Žalgirio areną. Ir sakau, Hebra, kaip, nu, kiek kainuoja pas juos diena, žinai, ir kaip tu manai, kiek galėtų PGE kainuoti diena. Tai Žalgirio arena, beje, jeigu jums nikad nors reikės, tai pasiruošimo diena 4000, 6500 yra bazė renginio dienos, plus nuo bilietų, plus nuo apyvartos. Nu, tai grubiai apie 10 gabalų dieną renginio. PGE sakė, manau, kad ne mažiau 10 ir kadangi ima daug dienų, tai turbūt, kad labai neskilstys, bet ten additional fees visokių taip toliau, tai sako, jie, jeigu ten, vat, kaip sakai, 5-6 dienas, tai, nu, galėjo ir link 100 štukų sumokėti vienu už vienu stadioną, nu, tai faktas, kad kiekvieną minutę jie, žinai, skaičiuojasi. Taip, tas tikrai yra ir tas matosi, nes netgi po renginio, iškart po apdovanojimų buvo tvarkomas stadionas ir išvežami blokai, asfaltas, realiai, ryte jau trasos nebebuvo. Dėl to, kad jie, realiai, jo, šį savaitgalį turi dar vieną renginį, kur 80 tūkstančių žiūrovų, koncertą kažkokį ir ten reikia pasiruošti ir panašiai. O, tai... Linai, kokia ten principu viskas vyksta? Jie padeda tą dangą, nu ir, vat, pavyzdžiui, kaip Benas minėjo, po etapo viskas dingsta. Kur ta danga dingsta, kaip arena, visas procesas vyksta? Ne, arena yra betonas. Tai yra betoninis grindis, labai storo, stiprus betono grindis, kodėl čia, žinai, o, asfaltą užlijo, dieve, kaip kietai. Ne, kai gamini kelią, tai... laiką ir babkės iš esmės sudaro pagrindo darimas. Nu, va, prie manęs darė naują dviračių taką, nu, tai 2 mėnesius darė pagrindus, lygino, gaudė, žinai, aukščius, taip toliau, ir paskui atvažiavo per dieną, užlyjo visą tą asfaltą, žinai. Po 2 dienų atvažiavo, užlyjo antras luoksnį, viskas. Tai kadangi čia pagrindai yra, tai, žinai, smėliuko, kad nepriliptų per daug, žvyriuko, kad biškį sustabilizuot, ir užlieja asfaltą ant viršaus, paskui nulupa ir palibomu kur nuo atsvaršuoja, tas asfaltas atsiguls, gavęs naujos smalos į lietą į vidų. Tai kai pagrindo nėra, tai nė, kai pagrindas yra, tai nėra jį ten sunku uždėti, nuimti, žinai. O kaip su dobėm? Buvo, nebuvo, kaip ne, negali lygiai? Ne, labai, labai lygiai. Ne, taigi vietoj suvoluota. Tai nežinai, bet feilai visur pasitaiko. Šiaip viskas labai gerai, tik tai šį kartą neturėjom mes to posūkio teigiamo, žinai. Palinkimo net. Jo, palinkimo. Nes prieš tai visuose turėjom, nes turbūt jiem gaudavosi kažkiek automatiškai, kažkiek jie patys padarydavo, nes ten būdavo šitas moto speedway trasos. Mm. Okay. Tai asfaltas toks nėra, nu, žoskai kietai nieko nesakau, bet kosmoso kažkokio tame nėra, plus, nu, turbūt trečias kartas, kai asfaltuojama. Ketvirtas, nu, tai to labiau. Ok, tai iš sportinės pusės buvo sunku, ne? Kaip pats eventas, koks jausmas pamatyti? Stengiasi nežiūrėti, žinai, kai arklys su tais uždėtas, žinai, važiuoji, tiesiog nežiūri. O šiaip tai... kvalifikacijos dieną, nu vis tiek tu stovi iš tunelio išvažiuoji ir stovi, realiai lauki ir tu matai tą areną, tai penktadienį atkreipiau dėmesį tas viršutinės jau tribūnas, tai nieko ten nebuvo, nes kvalifikacijos dieną man atrodo 15 tik tai tūkstančių žmonių, tai ta apatinė sekcija buvo tik tai. Nu, pagal tą skaičių, tai jau gaunas tik toks, žinai, 3 kartus daugiau negu didžiausias renginys Lietuvoje. Tai gavosi, kad tik tai pirmą aukštą užpildė, o antrą dieną, kai važinėjau, tai atkreipiau dėmesį, pradžioje taip pasižiūrėjau, o nieko nėra, kaip nieko gali nebūt, žinai. Tai turi sufokusuoti tą vaizdą viršutinės tribūnos, kad pamatytum, kad ten yra žmonių. Okay. Wow. Gal žinai, ką bilietai kainavo? Apie paprastas, man atrodo, apie 60-70 eurų. Tai koncertas, nu. Nu, ja, tikrai nėra labai kosminė kaina už tokį renginį ir tiek. Aišku, čia dar kitas yra medalio pusė. Manau, kad jie norėjo surinkti pilną stadioną, dėl to ta kaina tokia irgi buvo. O tai kaip pačiam važiuojant, va, tarkim, stovi toje arkoje, ar jaučiasi tas žmonių kiekis bendrai važiavime, nervų,
kaip jautiesi pats stresuoji? Sakau, stengiasi tu nematyti, stengiasi tu negirdėti, nes kadangi be langų važiuoju, tai tikrai girdėjau ir stovėdamas prie startų ir kvalę, kaip skandavo ir panašiai. Tai stengiasi tu nematyti, stengiasi tu negirdėti, bet išlipus pačioj trasoj, tai pasižiūri, tai yra wow. Tai kažkas nu nerealaus tiesiog. Nėra, kad grįžai labai liūdnas. Ne, aš tikrai negrįžau liūdnas, žinai, kai pasakysiu. Aš sudalyvavau istorinėme renginyje, grubiai tai pasakysiu. Geras požiūris. Nu, reik laikyti čiūrus, kad masteriai sugyvės toliau palaikyti tokį lygį. Ir tai nebus paskutinis toks renginys. Bet, nu, blemba po tokio finalo, tai jaučiu, kad neturėtų būti paskutinis renginys. Manau, kad tikrai nebus paskutinis, tik tai galėtų biški treniruočių daugiau skirti ir dėmesio driverių komandą. O ne, manai, kad gal ir pliusas buvo, kad nejauti to pakitimo dangos, kaip tu minėjai, tarkim, padangos, tarkim, nėra ant trasos, jinai išlieta, ir ten, tarkim, būtum treniravęsis dar ant vienos dangos, tada vėl treniruočių sesija kažkaip praeina, vėl tada atsiranda gumos, tada dar daugiau jos atsiranda, o čia tokius paskutinius gal gavai tobulus, ne? Tai matai, realiai skaičiuok, kad tu tris kartus buvai į trasą išvažiavęs, tai visus tris kartus buvo skirtingai, nes pirmas kartas tai buvo dar neprivelta. Tai vis dėlto pataikė ant tų skirtingų. Nu tai taip, ir pirmas dalykas, pirmas mūsų treniruočių važiavimai tai buvo tokie, kad stovėjo, ten, atrodo, sniego trasos. Jo, nuputėjai. Jo, tie ventiliatoriai. Tai jūs stovėjo 15. Tai realiai, kai grįžinėjai iš potos tiesiosios į tą posūkį, aš važiavau su Keski Korpi, tai būdu užsiduminom normaliai, tai grįžti į tą stabdymo zoną tiesiog nematai tos sienos. Ai, nu. Fiziškai. Tai pirmas treniruočių buvo toks, ir per briefingą buvo pasakyta, jeigu nesustvarkysim su dūmais, laistysim trasą, o to nieks nenorėjo ir patys organizatoriai. O ką darėjai, tu fiziškai nematai, kur važiuoti. Okay. Tai po pirmos treniruočių sesijos atvežė dar 15 naujų tokių ventiliatorių, kur, žinai, važiuoja ir matai, kaip išmatuoja juos iš fūro, žinai. Dar 15 pristatė, pastatė į tam tikras, į tą būtent kampą, tris, man atrodo, sudėjo. Tai va tada pagerėjo situacija. Tai antra sesija buvo jau geriau matomumo prasme ir tada įkvalo. Čia tas įdomus faktas, kur niekad nebūčiau sužinojęs ir niekad nebūčiau pagalvojęs. Kad... Iš viso 30 ventiliatorių buvo šitoj trasai. Aš matau tą vaizdą, kaip sėdi gerbiamas Dutko, pagrindinis organizatorius, nuo Alibabui. Taip, add to cult, express delivery, oh, available in Poland, wonderful, šmurkšt. Ja, nes jie iš vakaro testavo. Iš vakaro buvo, dar mes jau buvom viešbutį, bet buvo parašyta į driverių grupę, kas esate dar trasoje, dviejų reikia driverių, kad lėktų trasą. Tai čia buvo ketvirtadienio vakaras. Tai jie jau tada suprato turintis problemą su dūmais ir tada pradėjo organizuoti dar papildomus ventiliatorius. Tik tai, kad jie nespėjo atvažiuoti į pirmą treniruočių sesiją. Nes vis tiek skirtingi driveriai, skirtingos redukcijos, vieni ten su mažiau dūmų, kitis kosmosą pakūrė visiškai. Taip. Bet, nu, susitvarkė ir nelaistė, tai tas yra gerai. Man čia būtų failas. Ok, tai jeigu jūs sekat Lietuvos lifto bendruomenę, tai vakar Arnas Dybulis, nu, vakar pagal tai, kaip mes filmam, vakar padarė labai gerą analizę, būtent Beno ir Nokio važiavimo, kuriame labai gerai pirštų parodo, kada Nokio stabdosi ir dar idėjo iš RMLZ video, gal čia, jeigu jums įdomu, kaip atrodo briefingas, o briefingas, nu, iš esmės yra instrukcija, kaip reikia važiuoti. Tai nueikite RMLZ videoką ir pasižiūrėkite visą briefingą, nes, nu, tai turbūt yra detaliausias, koks būna. Jo, bet... Pusantros valandos, sakė briefas. Valandą tai tikrai, jeigu su klausimais daug klausimų iškyla, tai ir būna pusantros. Bet pas RMLZ nėra viso, ten yra pagrindinės tam tikros vietos sufilmuotos briefingo, kurias jisai parodo. Ir ten yra nurodyta, kur galima stabdyti ir kur negalima stabdyti. Ir kada galima tą daryti. Ir kada galima daryti, ir vat, Arnas labai gerai parodė, kada pas Nokio užsidega stabdžiai. Ir iš esmės turbūt, kad visas važiavimas yra Nokio bandymas pabėgti. Taip. Ir taip visą sezoną? Jo, bet galima pažvelgti, žinai, jo kvalifikacinį važiavimą, jo top 16 važiavimą. Jisai tos klaidos daugiau nebedarė. Ką padarė su manimi.
nes jisai šiaip iš tikrųjų per anksti persimetė ir dar klausimas, ar nebūtų pats įvažiavęs į sieną, jeigu aš nebūčiau jo užpakalį važiavęs. Jo, nes ten labai keistai atrodė, kad jis planavo sulėtėti ten, kur turėjo jau atsidaryti. Taip. Ja, ir, nu, dėka to, kad... Kitaip tariant, ką Benas turi omeny, tai klaidos dažniausiai pasirodo jau ne paskutinė momente, o keli posūkiai prieš arba bent jau posūkis prieš. Faktas, kad, nu, aš irgi šito važiavimu čia prisidariau irgi klaidų, lygiai su to pačiu lydu. Matei komentaruose, kai sakė, tarkim, jo, lydo ir follow, gali pakomentuoti, kodėl vyko tas klaidos ar... Jo, tiesiog buvo mano greitis pasirinktas toks pats kaip kvalifikacijai. Bet mes pasileidom žemesnį slėgį, nes, nu, bandyti nuo jo pabėgti, tai tik tai jam nuo to lengviau bus. Yeah. Tai buvo pasirinktas greitis toks pats kaip kvalifikacijai, iš lėto ramiai surinkti trajektoriją, pasileidom šiek tiek slėgį, kas sudarė tą važiavimą sudėtingesnį, išlaikyti tą tempą lėtesnį ir kažką gaunusi vienas, du, trys, ketvirtas klipinas pastabdymo zonos. Aš į jį pilnai neįlindau, gavosi ant jo linijos, galėjo įlindau į jį ir susivažiavau galą irgi šiaip neblogai. O dar, tarp kitko, mačiau komentarus, kad dėl įsibėgėjimo. Mhm. Taip, jisai lėtas, bet jisai yra visada kylantis tempas. Kitaip nėra taip, kad aš bėgėjosi ir tada stabdausi daug ant rankinio. Ja. Tai yra kaip ir leidžiama. Mažai rankinio, tempas yra kylantis, man tai patogu ir tai yra legalu. Tai, jo, teisėjai nieko prieš tai neturėjo, kiek su batu briefinge. Ja. Tu turi bėgėtis, o ne atsidaryti jušką, kaip kažkas darė, tada stabdys rankinį, sėdžiu, o sulėtėjau, tada atsidarau. Ir va būtent tai ir tada vadina deginimu, nes tu parskrendi greitą bėgėjimą pasidarai ir pasistatymę pakštą greitį sumažini taip. Ir tada ką kitam daryti. O Chase'ą? Nes tu pasileidai Chase'ą pirmas? Chase'ą aš pasileidau vieną sekundę, pusę sekundės turbūt biškį per anksti. Vieną sekundę, jisai dar pagal matosi, pagal žalią šviesos uždegimą, dar turbūt iki dviejų suskaičiavo, kai žalias degė ir tada tik tai išvažiavo. Tai šita taktika mane pasiteisino. Aš žinau, kad jisai nuo starto greitas ir kai tu stovi vidinė į posūkio dalyje, tavo atstumas kaip ir trumpesnis. Bet posūkio radiusas yra didesnis, tai tave automatiškai stato šonu. Jeigu tu bandai greičiau bėgėtis, kai stato šonu, tai automatiškai buksuosi ir antrų ir trečių bėgių jau. Tai buvo pasirinktas tas iš posūkio išvažiuoti pirmam, bet šiek tiek per anksti sustartavau. Nes žinau, kad jisai šauna, pasistatęs tiesiai ir jam ten praktiškai be pasistatymo gaunasi. Plius pasimašina, nu, tos padangos kimba geriau ir ta redukcija yra kitokia ir šiaip važiavimo stilius kitoks. Tai jo, šitoj vietoj klaida, atsilikau, pasistačiau, tada reikėjo mažinti kampą ir vytis. Tai realiai buvo kaip ir planas bandyti važiuoti mažų kampų ir vytis į duris. Ta kaip ir padariau, iki realiai pirmo vidinio klipino aš jau buvau jį pasivyjęs. Yeah. O persimėtimo metu, ką, pasistabdė draugas mielas. Šiaip tai netgi tas pasistabdė, tai tas stabdys jo, jis du kartus susidegė, bet aš čia diskutavau. Jo, kaip ir to stabdymo negali išreikšti labai smarkiu, bet kitas dalykas, kai tu gazą atsileidi, ratai sukasi. Dūmai rūksta, nes jų dar arkose yra. Stabdė pasispaudė dar su lėtėjai. Gazas leidžias irgi lėtėjai. Ko gal nesupranta, kad tavo automobilis per milisekundę gali tiek pagreitėt, kad, nu, realiai čia yra kosmosas. Ir kai tu vietoj to pagreitėjimo, tarkim, tiesiog atleidi gazą, tai yra didžiulis skirtumas pagreičiai. Ir pavyzdžiui, vat, ką mes dabar vat, ir pakalbėsim būtent apie tavo onboardą ir rankinio visus reikalus, kad tai, ką mes matom vaizde, tai neperdoda, ką driveris jaučia, o tu, kai driveris su daug patirties, tu visai kitaip gali įvertinti tą situaciją ir vat, būtent galėsi patarbiu man čia pasakyti. Žiūri, primena praeitų ar užpraeitų metų Formulės 1 finalą, kur Verstappenas su Hamiltonu tipo, he break checked me. Ir ne, jis tiesiog atleido gazą ir tos mašinos, kurios renka 100 per... Jis bandėsi kaip ir kiek renka? Ne, nebandės. Manau, kokias... Nu, 3 sekundės, Max. Neužtruksi daug. Jo, tai lygiai taip pat atleidus gazą, jos ir stoja analogiškai. Tai užtenka biškį gazą atleist. Mes turim auksinę medžiagą, tai yra Beno onboardą, jį įdės. Ir čia tikrai galima matyti, ypač jeigu nepatingėsit pasilėtinti,
Čia galima matyti dalykus, kaip dingstantis ir neatsilandantis dūmai, nu, tai užsidengantis. Čia yra leidos, nu, tai tas jo. Greitis, matai, visada yra kylantis, šiek tiek rankinio, taip kaip ir briefingą, ir toliau stengiamasi liniją išlaikyti. Linija yra šiam tašku, ne? jo. Šiam dvim-dvim, tai realiai, nu, tavo tikslas ir labūt linijai. O kad tu kairę koją užminęs, būdamas linijoje tam ilgam posūkyje, tai tu nedarai to, žinai, pagreitėjau, sustojau. Tu laikai įtampą. Tu laikai įtampą ir laikai mašiną vienodam greitį. Net patogiau tave sek pasidaro, nes tu stabilizuojas kaip automobilis. Jokių judesių nėra. Čia jisim tikrai lengva. Vienodas kampas pastovė, nėra dryginimus jokių. Daugiau pasitikėjimo driverių. Jo, tai šiaip Arnas labai gerai apžvilgė ir kaip tave čiaisino, kad ilgi ten, ta prasme, nesąmonės realiai darė iš paskas. Tikriausiai esminis dalykas, tai prieš darant bet kokius komentarus apie drifto varžybas, reikia dalyvauti briefinge arba bent jau žinot užduotį. Taip. Jeigu jos nežinai, bet koks tavo komentaras neturi visiškai jokio svorio. Ypač kai briefingas yra, valanda. Nes šiaip va šitą diskusiją būtent apie tą Wi-Fi, dar kitaip galima pavadinti, antrą vidinį klipiną, Šanahanai buvo labai didelė diskusija pakėlę, kad ten buvo vairuotojų, kurie stabdydavosi, pasistabdydavo, tai griežtai tą taisyklę dar kartą pabrėžė, kad tik persimetus galima stabdyti. Tu pasileidi, jo. Jisai pabėga, okei, okay. Nu jo, vidiniam klipė tai jau šalia. Ten vėl jisai buvo atsileidęs. Ir jaučiasi tą kampo korekciją, taip. Iš dešinės pravažiavo į kairės lysą ir tas toks takšt užsimetimas. Bet čia nebus tas variantas, kad jisai, žinai, o, sustartavo iš anksčiau, reikia sudryginti ir pabėgti. Ir tiek pabėga, kad pats nebesustoja. Šiaip dažnai būna tas, kur, va, tarkim, kaip Benas truputį anksčiau startavo ir va, Benas tiesiog surizikavo, kad žmogus, nu, teisingai ant žalios startuos. Ir būna tiesiog, tarkim, driveris pramiega tą milisekundę ir kiek, o Benas jau išvažiavęs. Ir tada, va, ir prasideda šitas, va. Balaganas. Ok, lietuviškas palaikymas irgi yra labai smagu. Ok, koks jausmas negaut rankos? Daug juoko viduje sukėlė ir netik. Nes netroka, čia ganėtinai nesubrendusio žmogaus elgesys. Faktas, kad atrodo. Ir aš esu šitą dalyką vieną kartą padaręs, tai negražu tikrai taip daryti, bet aš turėjau tam tikrų rusų jomanę. Jo, rusų jomanę. Tai yra, nu, atskira politika, manau, žinai. O šituo atveju, nu, toks ok. Mes matom iš išorės, kaip atrodė veiksmas, tai jo, linija gražu, nelindai matau į vieninį klipą. Tai kuri? Nu, ten labai altin. Nu, su bamperiu sienos nebrūžinau. Bet šiaip matys, kad Naokis vėluoja su sinchronu, važiuoja jo, ne Naokio ten. Naokio linija realiai nereplikuoja tavo nei linijos, nei kampo. Žmogus tiesiog važiuoja savo follow. Čia linijos. Į vidurių, kai įlenda, tik kad būtų arti, tik kad būtų arti. Nu, šiaip diržus dar galėtų prisiveržti. Ir Hansą, pavyzdžiui, užsisekti šalmą. Bet tai čia biški startuodos? Čia biški Naokis. Aš ne, nu, taip, ne, čia yra stalto teisėjas. Taip, yra. Ta prasme, pas mus yra buvus panaši situacija, kur man atsiuntė onboardą ir sako, žiūrėk čia. Labai gerai matėsi, matai kaip pasikimba, kaip jisai tampo rankinį, kaip jisai šoksta. Ja. Ten yra per daug, jisai to, nu. Pas jį nėra galimybės, sak, numin gazą ir išorę, kad mašiną trauktų, pas jį iš karto į vidų mašiną važiuoja. Okay. Man keista, kaip jo pusašį gyvena ir drive trainas visas. Atlaiko tą klačkikas. Lengviau yra persispirti. O klausyk, yra kažkokia dimekė tvarka protesto? Ne. Kaip pasakė, taip yra ir švento, ne? Ok. Buvo čia tas variantas, aš tai šitą žinojau, net nebandžiau nei eiti, nei kažką. Randalų bandė eiti, nes ten irgi ir įdomi labai situacija buvo, kai top 30. Jūs nepelsimėte tiesiog. Jo, jo, kai top 30 ir šiaip labai matosi gerai, kad klausimas, ar jisai būtų persimetęs, jeigu aš nebūčiau jam įvažiavę. Jo, išeitų dar Beno onboardą pamatyti vėl per nuo apie tą rankinį pašnekėt, nes daug kas mąstė, kad Benas būtent persimetimo metu laikė gazą ir jam tiesiai subinė tiesiog savo norus. Jo, nes norėjau labai smarkiai pasivyti. Mm.
Tai iš tikrųjų, ką pastebėjom, tai kad būtent tuo, nu, pavadinkim, Wi-Fi'aus metu reikia stebėti Beno dešinę ranką, kuris signalizuoja, ką jo instinktai jam sako daryt. Ir jeigu gerai įsižiūrim, tai būtent prieš tą persimetimą dešinė ranka pakyla ant rankinio su idėja, kad Benas jaučia, kad priekio automobilis stabdo. Tai netgi pačiam antram vidiniam klipinė aš jį realiai pračiažiau ant rankinio. Jo. Taip, tai nuo to reikia pradėti, žinai. Tada buvo šiek tiek persis pirmas bandymas ir tada vėl rankinis. Tai, nu... Nes vėlgi, iš video medžiagos sunku pasakyti, ar tas ar anas buvo greitesnis, bet va, tavo dešinė ranka ant rankinio signalizuoja, kad pilotas buvo pasiruošęs stabdymui jau, nes jį jautė. Čia G-meteris rodytų dalykus. Jeigu GoPro'škė su G-meteriu pas jį mašinui buvo, tai jinai rodytų dalykus, kad soriukas tu bičias nejudė į priekį. Aš tikiu, kad visoj trasoj pas jį pirmyn atgal. Ir visada taip. Visus tris kartus. Netgi keturis, nes man murtaimas šioje dėpų. Na, okis išmojo, kad yra pamokų net ir tų, kurių net protų dar kokias nesupranta. Aš tai manau, kad, aš žiauriai norėjau, kad būtų pagaliau rezoliucija šitos situacijos, ne, bet realybėj rezoliucija įvyko, nes tiesiog nunešiai nuo vaizdo. Išsigrindinom faktus, kurie kiša iš tikrųjų. Jo, bet nešiai nuo vaizdo, nes malsi šūdą gausiai išikna. That happened. Gali ten labai mandlas stovėti, neduot rankos taip toliau. Nors šiaip, dalykai, kurie vyksta atlasoje ir atlasoje, už atlasos nevykia. Rankinis. Ir aš puikiai žinau tą momentą, nes ne kartą yra, kad persimetimo metu tu jauti, kad žmogus priekis sulėtėjo ir tu padedi tą ranką su idėja, kad jeigu ką, vidury persimetimo aš susistabdysiu inerciją ir neįvažiuosiu jį. Ir šiuo momentu tai net nepadėjo. Tai, broliai ir seserys, aš manau, kad norim žiūrėti religiškai, galim žiūrėti kaip tik norim, bet stabdžių lemputės ir visa kita rodo, kad nutiko šūdas, teisėjų komentaras buvo, kad tai jis neprarado greičio. Tos vienos metrikos, kuri drifte yra šiaip, net nenaudojamas terminas, yra naudojamas terminas tempas. Tai nors visą videką žiūri, tai visas videkas yra bėgu, bandau sustoti neįšauti sieną. Tai liūdna. Aš nežinau, ar kitais metais nuokis bus, nes jisai yra kviestinis svečias, ane? Tai gal vienam sezonui, bet iš orgo pusės žiūrint, sorry, nemačiau pridėtinės vertės iš to, kad buvo nuokis, buvo tik daugiau nereikalingų dramų, nes aš manau, kad atvažiavo bičias, tas pats su LZ, atvažiavo bičias, suprato, kad sveiki atvykė į motorsportą. Nu, su LZ, matai, vėl kita yra istorija. Nepamirš, kad jisai pirmas dalykas važiuojant kitokių padangų. Antras dalykas, ne su savo mašina, o važiavimu turėjo tiek pat, kiek aš. Nu, broliai, nesaky... Aš kiek supratau, jis norėjo BMW 36. Tu nesakyk, iššovus du sezonus FD su S15, 2JZ dešiniai sėdint. Jo, bet sugebėjimas visai yra kitoks. Ja. Matėsi per jo, man atrodo, trečią važiavimą treniruočių. Darė čeisą, atsileido šiek tiek, galą sukybo, priekį pagavo, hoba į sieną. Ja. Dėl ko? Dėl to, kad tu čia nepadarysi čiažymo su valinkiam. Ne, kardinaliai kitoks valdymas, stilius iš esmės važiavimas. Pati filosofija skiriasi. Jam prie to reikėjo priprasti, prie tų padangų, prie tos sukibimo. Ir... Bet žinai, ką tai parodo? Tai parodo, kad masteriai iš esmės virto neoficialiu pasaulio čempu. Nes mes turim tris školas, tris mokyklas, kurios atvažiavo dalyvauti. Ne, Amerika su savo paprasta padanga ir power slide, jeigu žiūrėjot po masterio, aš iškart persivingiau žiūrėt FD, kokia ten trasa, ten power slide trasa, gazas dugnas visą laiką ir tiesiog tilp trasoj, porą vietų reikia nusimest hodą. Tada yra Japonija su savo vat, bėgimu, flyu, vos ten slidimu, bet realiai važiavimu čiutinę ant gripo. Ir tada yra Europa su dviejų miksų, bet pasižiūri į pedoką, ne? Pedokas šiemet jau atrodė normaliai, fūros, normaliai personalo, normalus detalogingai ir taip toliau, spoteriai, briefai po pusantras valandas, taip toliau. Tai vien driverių kiek. Jo, driverių kiekis ir čia yra atrinktinės varžybos, negali čia tiesiog atvaryti dalyvau.
Tai, žinai, Japonijoje driftas po biškį miršta ir jau paskutinis turbūt 6-7 metus nu, ten liudesys. Nakamura Cam vienys, jis toliau važiuoja ir, ir važiuoja, nes realiai neatsiranda naujų driverių. Nu, Japonai nebesilaiko vairuotojo pažymėjimą dėl to, kad mašina kainuoja turėt. Pirkdamas automobilį tu turi užtikrinti, kad turėsi jam parkingo vietą, nes tai yra freaking sala. Ir tai kainuoja kosmosus. Tai ten driftas miršta, tą reikia pripažinti, žinai. Amerika turi savo stiliuką, bet aš šiaip, sorry, aš pabūsiu kietas LZ kritikas, nes bičas važiavęs ir Japonijoje, važiavęs visur visaip, kur tik įmanoma, Australijoje, nu, nėra kito drifto turisto tokio stipraus. Ne? Tai jo nedaug važiavimų, jo mašina, su kurios analogu jis yra važiavęs, aš tikėjausi biškį daugiau. Aš niekad nesitikiu daugiau, nes Nu, at aš Beno laikausi pozicijas, kad aš žinau, ką reiškia nesusetapinta mašina, ne tavo, tarkim, lokas tiesiog skiriasi. Vat paprastas dalykas, priekinį loką, vat kažkokia kitokia firma įdėjo, viskas keičiasi, mašinos rotacijos greitis, kainų dalis seni, po gazų prie Čia mes kalbam apie bičą, kuris turi 20 drift karų. Aš tikiu, kad 20 skirtingų drift karų, kokių tik nori GTR-ų, kregždžių, 15 Mustangų. Ta visai, niekas neturi tokio plataus range'o važiavimo. Čia yra bičas, kuris atsisėda, va tokie bičiai turi daryti setupus, kur atsisėda ir jis žino, kuo skiriasi nuo viso likusio pasaulio, kuris važiuoja skersos. Bet vėlgi, tu atsižvelgi tai, jisai važiuoja Amerikoje, tu Amerikoje gausi pemtaškų, tu valą praeisi. Jo, tai va tai rodo, kad konkurencija yra. Competition level taškus pasižiūrim, tai realiai Vokietija atrodė okay, galbūt, jo, o čia realiai betrifkių visi taip pat sušaudė. Ir aš garantuoju, kad jis vietoj to, kad setupintų, jisai ir pardavinėjo marškinėlius ir bendravo su fanais. Tai irgi yra pasirinkimas. Nežinau, ar matėjo video ir nematėjai. Ne. Šiaip setupinusi. Setupinusi? Jo, tai yra kas... Koidą, žinai, yra, kas parduoda tos marškinėlius. Jo, nes turėjome atskirą ten kažkur vietą. Nes jis minėjo, kad turi laiką kažkoje, kur turi bendrauti su visais fanais ir taip toliau. Na, tai turbūt irgi buvo, jisai per pertrauką ten nuėjęs. Okei. Sakei, kad kliuvo prie vieno stalo pasėdėt. Su pono jo, ten žvaigždė. Ne per ilgiausiai, bet kliuvo. Davė persimės. Ranką šitas žmogus. Davė šitas žmogus. Plovė ranką nuo to dalį. Plovė. Tai apie ką kalbėjo? Nu visien jaučiu apie, apie Endatlus kalbėjo. Gavosi, kad grinai iš kartemų užsivedė apie grubį va šitą važiavimą. Tai ponas šitas Nakamura yra nemėgstamas ir Amerikoje, kaip LZ išsireiškė. Prisidirbęs ten nemažai, tai jo šiaip sakė toks elgesys, nu sako, čia žemiau jau krist nelabai yra kur. Tai va, tai persimetėm ir ne su vienu vairuotoju ir spoteriu buvo apkalbėta šitą temą, tai to labiau, kai yra toks on boardas, žinai, kur matosi realiai, kad aš ant rankinio sėdžiu ir vis tiek jisai gauna į užpakalį, tai šitoj vietoj, nu, tikrai aš su teisėjais nesutinku ir ne vienas vairuotojas irgi nesutinka. Ir net ir tokioj situacijai, okei, tarkim, pasikaršiavai, būna tas momentas emocijos, lenktynės taip toliau, tu po to momento nueik ir paspaus ranką, kai niekas nemato. Ir viskas, rezoliucija kažkokia būtų, žinai. Kitaip yra, žinai, kadangi jisai gynešneka angliškai, tai turi vertėją, kuris, žinai, man sakė, nuėgal atsiprašykio. Aš nespėjau, iš trasos išvažiavau tunelį, žinai, sustojau, jisai prie, sako, tu turėtum jo atsiprašyti. Aš tai tikiu, kad tavo rankos padavimas ir buvo tas let's meet in the middle. Jo, ranka ir yra, let's meet in the middle. Čia yra gonkės, nu, tu su kasekinai, galbūt, ja. Mano irgi nebuvo tobulas lydas, startas irgi, čia kai dariau irgi, nu, kaseka, žinai. Bet nu... Nes, man tiek, gal žmogus supyko, nes, nu, tipo, tu jam išmušiai rat? Ne, ratai jisai pats įsimušė. Ai, na, tai pasimušė. Tai, nu, iš serijos, kad negalės toliau normaliai, žinai, kapotis, taip toliau, bet kad jisai nesikapoja dėl kažkokio prizinių pozicijų. Nu, vienai po kitai. Ja. Nes man patinka sportas, kai jis būna be asmeniškumų. Nu, va, tarkim, galim išsitaškyti, nu, tai. Bet mes privalom paspausti ranką su tą idėją, kad mes ir vėl grįšim ir vėl mėgausim. Nu, tai čia, žinai, tas pats atsukim... Išskyrus mažais smulkiais atvejais o mane. Šitas disclaimeris. Lygiai tas pats atsukim laiką į Austriją, žinai, pernai, man atrodo. Dužau, jo, pernai. Nu, tai su Randalu, ką man reikėjo jam nespausti rankos? Nedraugaut su juo. Nu, taip. Nu, būtent. Nes, nu, tai ir teisėjai pripažino, jo, kas seka, kad aš šitą sieną sulindau. Nu, bet čia yra sportas, jo, mes tame dalyvaujam.
Taip, vieno žmogaus klaida gali tau kainuoti daugiau negu jam, kaip pavyzdys, žinai, bet, nu, mes visi tą riziką žinom. Nes dauguma klaidų yra jos netyčinės. Nu, taip, realiai tiesiog yra netyčinės. Taip. Ir kai jas su asmeninė, tu įleidi tavo supratimą, kad jis specialiai tai padarė. Ir viskas, nuo tada tai jau niekom geru nepasibaigs. O žinai, kada taip nutinka? Hmm? Pats taip darai. Nes tu vertini kitus per savo perspektyvą. Ir, na, čia vadinkim, užkulsiuose ne viena kalba yra, kad Nakamura yra padaręs reikalų, kurių dėka kažkas biški ten mašinas pasidaužydavo. Tai tiesiog, kai gauni į šikną, arba gal jisai tikėjosi gauti į šikną, nes... Šiaip teisingai pastebėjai, nes mašinoje ne visą laiką būna tokia ideali, ten, nu, matosi randų ir tie randai iš išorės atsiranda. Na, tai tiesiog, arba, žinai, bijojo gauti į šikną, nes nu, tipo, trečias betlas, arba tiesiog, žinai, pats... Norėjo sudeginti, bet nepasisekė taip, kaip planavo. Net jeigu ir pajaučiau, tarkim, jis pajautė, kad Benas vat, naglai kažką padarė, pasikėti vertėją, prieini prie Beną ir pasakai, tai, galėtum paaiškinti, kodėl tu manęs subinį važiavai. Viskas, kai normalų žmonės, padiskutuot, pakalbat, sumušat pitakais ir netoliau. Tai netgi supranti vertėjas, aš irgi jokiausiu, aš su juo šnekėjau tada tunelį, žinai, sakau, už ką turiu atsiprašyti, kad tipo įvažiavai į užpakalį. Po to mes afterį susitikom, tada jau šnekai yra kitokia, žinai, jūs turite vienas kito atsiprašyti. Tai median, tai už ką? Nu, tipo, už tai, kad jisai stabdės, o tu įvažiavai į užpakalį. Aha, ne, vyras, sakau. Pradžiai to, kol jisai ateina, sakau, trasui, kas įvyksta, yra trasui. Yeah. Nu, bet po finišo, sorry. Yeah. Nu jo, šito nepateisinu, tas, anas. Nu, bet vis tiek vienas kito turi atsiprašyti. Nu, apie ką? Jeigu nepateisinu, tai ir neprašytų savo nesąmonę. Nu, jau vaikiškai šiaip atrodo. Bet sakau, nu, šneka pasikeitė. Iš karto, žinai, tipo, kad aš turiu atsiprašyti, po to jau gal vienas kito, žinai, nes jisai stabdė. Ir vat aš čia ir tą ir turėjau meni, kad okei, pasikeitė šneka, tai vat dabar yra iki ir išspręs, bet vis tiek niekas nebuvo spręs. Ar dar bestovė ant masterių? Jo. Nu, nešūdinas sezonas. Nu, sunkus taptas. Matai, sunkus yra dviem prasmėm. Pirmas dalykas, nepamirškim, kad tą mašiną pasidarė turbūt 2-3 mėnesiai. O kas gamina mašinas, nu, patys suprantat, kad per tokį trumpą laiką sukonstruot mašiną ir ją išleisti į tokio lygio varžybos, nu, tai yra tikrai sudėtinga. Ir visa tai mums lindo per antrą galą atsiprašant visą sezoną. Bet užkariavai kvalą, nes mačiau ir tą rilsą sukurtą, tikriausiai ne vienas žmogus ir matė, tai papasakok, kaip ten kvalo ir reikalai iš 0 į 9-5. O tiesa, kaip tu sienoj atsidūrėjai? Jo, aš kažkaip leidau šitą dalį. Beje, man tai prašau už gerą pasiūlytą audio takelį, prašau. Aš turėjau omeny, kad finalė jo reikės, bet gerai, kad panaudojot, žinai, nes nu, būtume nepanaudojot. Ne, šiaip realiai viskas buvo labai gerai, bet vėlgi, tų trefkių, kaip ir sakau, mažai, to greičio prisirinkau daugiau negu prieš tai, ir irgi yra onboardas, realiai labai vaikiška mano klaida. Per mažai pasistabdžiau ir per vėlai persispiriau, tiesiog. Ir tada mačiau, kad jau raganosis, tai labiau užpakalį atsukau, nes mažiau skauda tada. Dar vaira, šiaip vaira beveik, man atrodo, ir spėjau atsukti. Tai... O kaip pats išsimiegojas buvo, pilnai mintyse pasiruošęs tam reikalui buvo? Gal kažkas pakišo koją bendrai prieš tai? Šiaip ta visą dieną, supranti, kai tu gauni stovi eiliai pusantros valandos, o gauni vieną važiavimą, nu, toks žinai irgi, nu, apie nieką. Čia kaip pasakojau komandos nariam, gaunasi, kad tavo kūnas tavo leidžia suprast, kad tu ilsiesi, nu, tiesiog sėdi ir tada pasako, važiuok, 9-5 balų reikia ir kūnas tas, wow, palauk. Ne, tai aš supratau, kad aš pirmų turiu nulį ir nu, be 90, nu, gerai, be 85 tu realiai nežaidi tam žaidime. Yeah. Ir okay. Tikrai, šiaip, sakyčiau, nedaug reikalų mašinai buvo, apart galinio krešbaro. Ir traverso. Nu, traversas nedaug tikrai... Nedaug reikalų, kas čia. Nu, tarp kitko, vaisvabo pakaba, ta pačiutį šakė, ta pati stebulė, tas pats amortikas. Mes tik tai traversą pasikytėm. Čia nice. Bet traversas laminkščiausia dalis 90. Jis yra liumas. Čia Benas ir minėjo, jis labai mėgsta traversus pasikyti ir visą kitą sudėlėčią. Pirmas. Tai yra, nu gerai, pirmas Austrijus buvo, bet tai ten daug ką reikėjo keisti. Bet šiaip realiai pirmas traversas priekinis. Nice. Tai va, tai ir pirmą kartą keitė. Tai šiaip Hebra tikrai greitai susisuko. Jeigu tai padarius dar keletą kartų, galima ir pasiruošti geriau ir žymiai greičiau jį pasikeisti. Bet tavai ne.
Davai, nekeiskim savęs. Ne, tai faktas, kad tikrai mažiau detalių reikėtų keisti. Bet, nu, atsitiko, kaip atsitiko ir turėjomės jį, pasikytėm. Aišku, turėjom minčių, kad gal ir šakė, ir tas, ir anas, bet realiai pasikytėm travers ir traukė. Gale ratai tiesiai buvo, nesu galu neliečiau net. Ir tada sėdi ir galvoji, kad turi nulį. Rizikuoti vietos mažai. Plius, kad ten, žinai, bet reikia, žmonių. Realiai. Jo, reikia, tai, ta, žinai, sakau, daugiau nenoriu tokio jausmo, žinai, kai pirmu turi nulį ir tu realiai sau pats tiek streso susikeli ir tiek minčių galvoj ir viso kito, žinai, ir stovi tu prie startų ir žinai, kad, nu, turi kažkaip suvažiuoti ir net ne kažkaip, o tikrai gerai, žinai. Tai realiai, nu, tos sienos nėra mano tikrai silpnoji vieta, gabaritus pakankamai gerai pažįstu 9-2. Tavo lempos norėtų paprieštarauti šitam, bet nesmė. Jeigu turit lempos... Tik kartais tu žinai, aš tau pasakysiu Vokietijai, kaip Mantas man pasakė. Turi kvalą suvažiuoti taip, kad nei vieno stopo neliktų. Va. Tai va, jeigu turi 9-2 stopo... Tai Kulvinskas dėl visko kalbą supratau. Nu, čia taip nebuvo. Sakė, turi suvažiuoti. Tai va, tai... Matėsi ten šiek tiek mano korekcijos. Bent jau aš žinau, kad jinai yra. Nes į tą sieną aš įvažiavau ten, žinai, atsargumo pasiemęs 5% dar, žinai, kad netyčia neįvyktų to. Bet, nu, šiaip taškais tikrai džiugu. Nu, 95 balai čia nėra, va, tiesiog va bankas, va, paėjo tiesiog sutapimas. Tai yra koordinuotas darbas su automobiliu, su savim. Gebėjimas prieš startą savo pasakyti, kad vienintelis žmogus, kuris gali savo pakišt koją, tai esi tik tu savo. Realiai. Niekas kitas. Aš ragelę per tai vos nesudaužiau, nes kaip parodė tą, tai gerai, kad dėkliukė buvo, nes tai sviedžiau žemį iš laimės. Bet čia tos dramos ir yra įdomiausias, tai va dabar kaip tau toks etapas yra įsimintinesnis ar koks nors paprastesnis, kur gavosi nesigalo? Nu, kuris tau įdomesnis etapas, kur daug dramos faktas, reikia kovoti? Faktas, kad įdomesnis ten, kur daug dramos reikia kovoti ir... Čia realiai ir tos patirties pats dar prisirenki, tiek psichologinės, tiek pati komanda po tos patirties prisirenka ir psichologinės ir visai kitokio, žinai, o realiai šitame sporte psichologijos yra labai daug. Kuo tu labiau moki su savim tvarkytis, tuo tu dažniau gali tokius dalykus padaryti, žinai. Nes čia realiai mes, kiek truko ranas, 30 sekundžių? Čia neilgos distancijos, žinai, kad šūdą sumalė ir turi pusdienį susitvarkyti. Ir reiktų priminti, kad 4 ranai ir dar krešas tarp tų ranų buvo? 2. Nu, tai va... Aš bijuočiau... Nes pirmas trefkių važiavimas, aš tos sienos irgi nemačiau, kai atvažiavau, bet kai pasakojau apie tos dūmus. Aš irgi ten su ratu galinio atsirėmiau ir su lankščiau galinio traukė. Nu, kad suprasime, tik į galinio ratą dar yra buferis, ketvirtis. Ne, ten gavosi mažas kampas ir aš jau mačiau, kad bus tiesinausi, kad, nu, priekio nėra. Ai, tiesiog, okei. Okay. Aš bijočiau tavo žmonos vietoj paskaičiuoti, kiek kainavo sekundė važiavimo. Viena sekundė, jeigu 4 ranai po 30, ne, 6 ranai po 30 sekundžių, kvala, kur ne visą raną padarėjai, tai, ta prasme, jo. Įsijungi laivą, benas sienoj, kas čia daras? Galos. Nu, bet tarp valų nekeičiau padangų, tai biškis. Ai, nu sustumt. Okei, aš norėčiau rezumuoti. Aš, to be honest, didžiuojus nuo šildžiai, žinai, pasirodymų, nes iš viso to tie 9-5 buvo geriausias fingeris, kokį buvo galima parodyti bet kam. Realiai, jo, sieną, okei. Okay. Bet we still pro, žinai. Jo, būna sien, bet we still pro. Na, okis yra, ačiū. Tai yra drama, kuri nereikalinga. Nu, bet čia, žinai, mes turim teisėjus, jie irgi žmonės, klysti žmogiška, žinai. Kaip šiaip, aš manau, kad čia bus vienas iš tų bairių, ir tokių tikrai istorija yra buvo ne vienas, kur atsiranda papildomų punktų. Šiaip realiai vienas iš papildomų punktų, ką aš sakiau, rašysiu ir kalbėsiu apie tai, jeigu kas matė TFD, tos justelės ant lango. Yeah. Jos taip viską supaprastina, taip visiems viskas aišku pasidaro, kad klausimų tai nelabai lieka. Šiaip ką pastebėjau, būtent,
tos lemputės, nu, vizualiai vat mašina juda, lyg ir nestoja, bet lemputės žiauri gerai parodo, kad vis dėlto yra deceleration'as kažkas. Čia, jeigu nežinot, tai FD ant priekinio stiklo yra uždėję potenciometro lemputės, kaip ant muzikinio centro, ir jeigu gazas, tai matosi kiek gazo, žaliai dega, jeigu stabdis matosi, kad raudona. Raudona, jeigu atsileidęs, man atrodo, rankinis geltonas mėlynas. Aš kaip supratau, G-forces matoja. Konkrečiai, ar tavo kėbulas pagreitį turi ar lėtėjimą. Man atrodo, tą matoja, bet tiksliai nežinau. Ne, aš manau, kad throttle position. Manau, kad ten bus trečias pedalas, žinai, kada tu išminiai arba atleidai. Okay. Gali būti tas, nes tas mėlynas būna iššauna ir kartu su žaliu. A, okay. Tai jo, ir jaučiu, kad FD šitą atrado neveltui. Ir žinant okay. Masterį, manau, kad pakankamai greitai įsisavins. Ok, yra keli klausimai. Ir dar turim pašnekėti apie Matsudį, tai aš uždavau porą klausimų ir vienas iš jų buvo, tai mačiau mašinas skelbimuose, viskas baigė karjerą. Ne, tiesiog skelbimas buvo, bet jisai buvo neaktyvus, tai kadangi jį atnaujinti nekainuoja, tai mes jį atnaujinam su kitom nuotraukom. Nes, nu, taigi galima gal pat gruodį, kad nors naujo susirinkti. Ne, daugiau šitos aš klaidos nedarysiu ir taip greitai mašinas nerinksiu. Taškas. Tai tipo pradėjai iš anksto? Ne. Nes jeigu ne, ką, tai aš man jau kėbulo deda lankų, žinok, jeigu norėtumį trumpesnę bazę. Ne. Tiesa, o nebuvo bairio, kad blembo tokiam stadikai reikėtų trumpesnės mašinos? Ne, to nepajutau. Ne, pripratęs ir tiek. Nes... Matai, vėlgi yra, šita buvo klausimų iškėlė per briefingą vėl Šanahanai. Sako, kodėl Vokietijoje gavo daugiau taškų, jeigu jie sukyšė mašinos rūros 30 cm? Nu, 30 cm gataškiai, tai yra jau difas. Nu, grubiai taip. Tai va, sako, kodėl jie gauna taškų, o mes tipo, žinai, kitaip. Tai į tą atsižvelgę, sakė, nu, tiek, nekiški daugiau į sėdą. Bet vėl aš iš kitos pusės, žinai, toks klausimas. Okei, okay, a kaip tave chasing? Su 9-2. Tu ta praktiškai gataškė. Į priekinį ratą turi durti jiems, ne, o ne į bamperį, jeigu nenoriu galinio bamperio brūžinti sieną. Kur yra, tarkim, mašinos bazė metras 2,60, o tavo 2,76, tai tie 16 cm jie groja būtent to momentu. Taip, plius tu už galinės ašies ten turi da, normaliai, turi, jo. O gataškė neturi. Tas vėlgi toks, žinai, klausimas, nu. Tai jo, tai nes tiek Andriaus, tiek Benedikto, tiek dėl Andriaus mašinos klausė, tai žinokit, čia tiesiog tokia būdinga sistema, žmonės sezono gale pardavinėja mašinas, nes jeigu nupirks, galima atsinaujinti. Tai dėl to tiek Andriaus mašina, Andrius nežinau, kiek taip mašinų yra pakeitęs, turbūt beveik kas metus, gal kas du, Gieškė matėm skelbime, labai logiška, nes darė pirmą mašiną, tai daug dalykų išmoksti, gali padaryti jų paskui geriau, plus, kiek žinau, Andrius yra nusėmęs visas formas nuo kėbulo, tai, nu, gamint kitas mašinas jau bus efektyviau, žinai. Tai neišsigaskit, ne, niekas čia nebaigė karjerų, tiesiog vyksta atsišviežinimas. Nu, žinai, negali teikti taip. Benai baig. Benai baig. Okay, yra tam tikrų priraščių, žinai, dar visokių kitokių, ne tik, žinai... Mes matėm rezultatus ir juos gilintis nereikia. Okay, aš noriu pašnekėti apie dar du dalykus. Pirmas iš jų yra BetSafe Drift Matsuri, kuris vyksta šį savaitgalį ir jį atvažiuoja ne kažkas kitas, bet pagaliau šitas žmogus... Jeigu esate gimę kokiais 72-ais, tai dar pamenat, kaip jisai vožė į sieną Molėtuose. Kažkada istorijos knygose yra prašyta, nes nieks jau nebeatsimna, kurie te metai. Tai kaip mašina važiuoja? Afigenai. Man patiko, labai patiko. Iš tikrųjų dabar vienintelis esminis dalykas, kas pasikeitė, tai mašina nebeturi inercijos. Ir dabar, kai ją šveiti ir atsidarai, mašina nebejuda į išorę, tiesiog iš karto laiko liniją. Ir čia čiūjų ne dėl body kito. Gal. Aš mačiau, kad jūs ant vienų narkotikų sėdot, ponai, čia. Aš jaučiuos biškį kaltas, nes dėka mane sėdi dažnai vienam kambarį. Įdomiausia buvo, tai tas skirtumas tarp Alekso pirmuko ir 90-uko bendrai, va ta, va, inercija. Pertruksiu, nes man atrodo, po to susėdome tą kambarį. Nes šiaip didžiulis skirtumas, Alekso pirmuką, kai išveiti, nu, jis yra sunkesnis faktas, nes dabar su kol pašto prisidėjo, tai mašina išsilengvino pakankamai ir mašina kardinaliai kitaip tą pačią arką piešia, visai kitaip važiuoja, tokios galimybės net 20-ko atsidarė. Ir čia pirma treniruotė, tai yra, nu, Benas supastu per vieną treniruotę, tu... Daug įspūdžių. Nu, pasidžiaugiu. Komplektą sudeginau, tai tipo dar yra kur atidirbinėt, bet bendrai, ką jinai parodė per pirmą treniruotę, tai yra tiesiog wow.
Ir tą wow jūs galėsite pamatyti ir šį šeštadienį 23 dieną Liftiškėse. Kaip jau supratot, mašina yra nepavėjama ir visiškai ultra mega cool, tai kaip minimum galite atsisės lift taksi. Po šitų žodžių kėties tavo duris. Jau, būtent. Mes susitarėm, kad tik Aleksui leis. Jo, jo. Tai va, iš tų įdomesnių dalyvių, tai ne tik Simas atvažiuoja, bet vakar aš literaliai iškaulinau Sandros, kad išleistų Gediminą į kiemą. Nes Gedimino Levisko mašina, kaip žinia, va, ta pati gataškė stovi šiuo metu Šiaulių Akropolyje. Ir tenais kviečia šiauliečius renginį. Ir kad jau jinai tenais ir yra padangų, tai Gedutis irgi išbėgs į aikštelę. Šiandien tai man parašė Silvestras Bieliauskas, ta pati Lift Happens komanda Lambas, susirinkau motorą, galiu pabandyt. Tai dar vienas devimantlas džizekas, sekventalkė, visi bairiai. Nepastebėjai, kad vis mažėja kompaktų ir atsiranda pilna kovinių, kurie visiškai dalyvauja varžybose? Senkutė, jūs du, tada didžiulis parašė, kad atsiveža dvi mašinas, vieną liks už valtų, nes lėlį nedilpsim tiesiog į kiemą, bet, nu, žinai, vieną apvels, kitą pasims. Tada Niknakas, kas bus įdomu, nes Niknakas lietuvo važiuot su komandos daugo biteriu, trilitriu. Aš kažkaip jaučiu, kad tai jam netlugdys būti visų dalyse. Kažkaip liu tokį nuojautą, bet tai yra žiūri mandagus iš tiesų ir ta komandos judesys leisti visiems atsigrainti Niknako už sezoną, kuriame jisai atgraino visus. Tai maldėt CLT, tikrai užtruko suderinti jo buvimą, bet tai yra cool. Lenkų buvau prižadėjęs, tai panašu, kad jeigu bus, tai gal, nes ten iš Amerikės nespėjo pats skrist. Bet iš esmės, jau line-upas yra piktas ir ta, žinai, reputacija, kad Matsulis yra Beatle Festas, nu, sorry, jau labai sunku paaiškinti. Kai atvažiuos side to side su savo fūra, nes jie atvažiuoja su normalia motosportinė fūra, pastatys palatkę šalia, taip toliau, nu, tada jau tikrai bus sunku tą įrodyti. Aurimas atskrenda ketvirtadienį 10 po 3 į Vilnių, jeigu norite atyti paspausti ranką prieš Matsurį, prašom, Vilniuje. Bet jisai bus visą Matsurį, bus lift taksi, iš mūsų paskelbto lift taksi yra likę 3 vietos, tai jeigu rinkotės tarp pigiausių Dimeko bilietų 6 eurų ir norit kažkaip geriau išleisto 6 eurų, tai lift taksi su Bakščiu. Aurimas šiaip labai nekantrauja, nu, taip pat čia aš jį pataginau biškį storių, pasižiūrėjo, kaip čia vyksta dalykai, kaip toliau, tai kaip supratau, jis biškį kitaip įsivaizdavo tą vaizdą. Tai, nu, pažiūrėsim, kaip jam seksis. Taip, mes nupirkom kompaktų krūvą traukių. Kompaktas gavo bežbarą ir naują radiatorių, ir turim atsarginį radiatorių, taip kad we are ready. Man atrodo, senai nėra jautęs, kaip lydina 20 žmonių traukinį, žinai, ir atsis kitas vaizdas, kai jau ten vidury traukinį jau avarija yra, bet tu toliau lydini tą penketuką, kuris liko. Aš nežinau, nu, ta prasme, štatai turi panašius renginius ir iš tiesų mes ir vystom tą Matsurio formatą dėl to, kad matom, kad kaip Amerikoje jis eina. Bet aš nežinau, ar tokioje mažoje trasoje, žinai, leidžia, nes Amerika visada bus trečias, ketvirtas bėgis. O čia, žinai, mažytėje erdvėje mes turim visą krūvą žmonių ir aš nemeluosiu, vakar pabidinau ant 3 PMZ-o, nes aš nuo širdžiai netikiu, kad kompaktas išgyvens šitą pasivažinėjimą. Jo. Ir antras kompaktas, pasimk zipinį. Yra trečias kompaktas, senkutės kompaktas, tas jau buvo apgalvota. Bet net senkutė pasims tą normą, kaip tą pirmuką. Senkutė su pirmuku, žiūrėjau. Jo, jo, jo. Ta ir turiu vienį, kad kompaktai. Nu, tai va, tai, bet aš kažkaip jaučiu, kad šitas gali būti stiprus. Aš, nu, kompaktą pagamino gerbiamas dėdė Donatas Matspreišas. Tai ten viskas padaryta taip, kad laikytų realiai, jisai laiko tos Matsuris, jau dabar net nepatingėjom su sutvarkiam sankabą, kad nepersimintų, nes visada būdo persiminai ir sugadina cilindriuką ir tada mašina ant šono, kodėl lupa dėžia, taip toliau. Tai dabar viskas padaryta čistai, kad taip, kad reikia. Pakelintanį Matsuris? Šeštadienį. Gerai. Kada tavo draugo vestuvės? Šeštadienį. Ar tu pykstant draugą? Taip. Ar jisai pykstant savęs?
Manau, kad stipriai. Tai va, tai broliai ir seserys, po Matsurio mes turėsim dar vieną podcastą ir jį ateis Aurimas Oribakšis. Aš nežinau, kokių tu turi planų, bet tu irgi ateini. Sorry, tave iškeisim, bet nu būk supratingas. Nu. Labai gerai. Čia kaip, laisvą laiko turėsim. Nu, kaip, tai pakviesim tikrai užduoti Aurimui klausimų, nes aš kaip minimum noriu išgirsti visą jo istoriją. Kad jisai palygintų, kaip atrodo Amerika, ko tikėtis iš Amerikos. Nes vienaip ar kitaip FD yra tie, kurie lydina vaizdą ir vat, sukuria naujas taisyklės ir taip toliau. Kitas dalykas, man labai įdomi dabartinė situacija, nes aš matau, kad FD buvo vienu metu iššovus, tada buvo juos aplenkęs RDS'as, reikia tą pripažindęs, buvo tikrai laikęs, kad RDS'as investavo į dalyvius, trasas, taip toliau. Tada RDS'as turėjo strateginių problemų ir dabar turės ilgą laiką strateginių problemų, kaip detalių tiekimas, kaip minimum. O nesutiktum, kad populiariausias čempas buvo ten, kad James Dean'as važiavo? Formula Drift, Hayes James Dean, RDS'as, James Dean'as atsirado, RDS'as tada... Bet ne tik James Dean'as. Bet matai, ne tik James Dean'as, gaunasi, nu, kad taip tiesiog sutapimas. Nu, jis kelia bendrai irgi kortelę. Faktas, kad jisai kelia kažkiek kortelę, bet tai yra šiek tiek ir sutapimo. O ir tikrai tai yra logiškas Dino pasirinkimas. Ja. Važiuoti ne, aukščiausiai, nu, labiausiai matomam čempionatė. Jo, tai aš manau dabar ir reiktų turbūt sutikti, kad Dimekas yra dabar tai, ką galima vadinti pasaulio čempionato atitikmeniu. Nors yra toks pasaulio čempionatas, kurį organizuoja FIA, kur vienas etapas vyksta ir važiuoja tie, kas turi noro realiai. Ir daug pinigų. Ir jo, ir nes ten, koks startinis, 2 štukos eurų? 3. 3 štukos eurų. Rygoje buvo. Papildomas, jo, gavant tą pačią lygą, su viskuo taip pat, tik už... Susimokė kaip už masterių sezoną. Čia kompaktas. už vieną gongę. Jo. Tai bus daug gerų klausimų iš mūsų, labai tikiuosi, kad bus daug gerų klausimų iš jūsų. Aš džiugiuosi, kad mes pasigilinom taip analitiškai į driftą, nes visiems žmonėms, kurie mums sako, kad driftas yra dailusis čiožimas ir čia neįna ką suprasti, tai solčiai sėdė analitikų krūvą, kurie žiūri onboldus sekundės dalimis, žiūri, ką data loggingas daro ir taip toliau, nu tai dailiuoju čiožimu solį nepavadinsit. Pasišnekėsim saurimu, kaip jam tie dalykai ir nežinau, gal tuom ir netgi baigsim sezoną. Taip, bet labai gerai, galėsim dar nebaigti. Nes? No, vestuvių apžalgą darysim. Ne, tai yra tam tikrų dalykų, kurie vyksta ir kol kas apie jo šnekėti negalima, bet ateityje galėsim ir aptarti daug dalykų. Jeigu išvažiuosi, tai padarysim podcast. Aš apie tai. Mes dramas mėgstam, bet kokią atsitį. Nu, gerai, tai šiandien truputėlį trumpiau, nes realiai reikia įtruoštis Matsuriui. Tai ačiū Benediktui už pasakojimą, ačiū Simai už gerus klausimus, ačiū Jums, kad žiūrite Driftaholikus. Tikslas vis dar lieka tas pats, kol gaunam 10 štukų peržiūrų per savaitę, tol mes juos darysim. Nu, arba kol patiem norėsis išsišnekėti. Tai va, pasimatom savaitgalį driftiškėse, bet Safe Drift Matsuri. Ate. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.